studiją. Malonu sveikintis vėl su jumis čia atviroje studijoje ir aš tikiuosi, kad šiandien turėsime labai fainą laiką. Mes visi kartu, nes atviroje studijoje šiandien atviri žmonės, kosmopolitai, aš taip juos vadinu, ryškus, laisvi, plačių idėjų, plačių sparnų ir plataus požiūrio į gyvenimą. Turbūt tie, kurie yra alytiški, gali numanyti, nes tai yra Rūta ir Oganis Rakelian. Sveiki. Sveiki. Kiek teko pasižvalgyti po jų gyvenimą apžvelgtą žiniasklaidoje, tai juos visi taip ir vadina, kažkokie kitokie, kažkokie netokie. Ir tai manau, kad yra gerai, bet jie patys šiandien turbūt gerokai daugiau papasakos apie save, negu kad mes galime paskaityti, pamatyti ir susipažinti tik tai jau žiniasklaidoje. Taigi, pirmiausias turbūt dalykas, ką norėčiau pasakyti, esat tikrai kosmopolitai. Mėgstam atrasti, mėgstam pažinti, mėgstam ieškoti, tai turbūt esam. Mes šiandien pradedami pokalbį tikrai nesitarėm, nes tai nėra interviu, tai yra pokalbis. Ir nesitarėm, kas čia dabar pateiks pirmą atsakymą, kas jį papildys ar ne. Nes Rūta ir Oganis, man atrodo, jūs esate toks iš tikrųjų vienas. Ir šiandien paliesime ir jūsų veiklos, ir buvimo Lietuvoje, ir kūrimo turbūt Lietuvoje, ir jūsų kaip poros gyvenimą. Gal nuo to ir galim pradėti. Kaip jūs susitarėt? Kuris kada kalba? Nes, kaip suprantu, sugebat susitarti be žodžių. Žvilgsniu. Jo, jinai mane pasižiūri, kai neturi ką pasakyti, ir aš atvirkščiai, kai kalbu ir užstringu, aš pasižiūri ją ir jinai pratėsi dažniausiai. Toks nesutarimas yra, kai žvilgtarnam reikia papildyti kitam. Aš dabar viską atklydėm. Šitą gal iškirpsim. Jūs esate tie žmonės, kurie praktiškai 24 valandas per parą jau turbūt 11 metų drauge. 20 metų kartu, taip. Drauge. Visą parą būti su kitu žmogumi. Rūta, lengva, sunku, ar tavo išmintis padeda tai padaryti? Gera, sakyčiau, gal. Nekiek. Būna ir sunku, būna ir lengva, bet papildai vienas kitą, kažką atrandi, būdamas kartu. Tai ne visada buvo taip, kad mes visada buvom kartu. Buvo momentas, kai aš važinėjau į Alytų ir kai dar tik tai prasidėjo Fenikso veikla, tai 7 metus mes važinėjom iš Vilniaus į Alytų. Tai tuo metu mes labai daug laiko būdavom atskirai. Bet tai buvo tas gal toks sunkus laikas ir dėl to paskui priėmėm sprendimą vis tik tai rinktis ar Vilnius ar Alytus, krausis į Alytų ir būti kartu, nes... Arba grįžti, arba jau su visam... Arba kartu būti paleisti Vilniuje. Veiklas Alytuje ir važiuoti Vilniuje kažką kurti, daryti. Nes mums tas, pavyzdžiui, išsiskirimas, Oganis išvažiuodo trečiadieniais, ar su dukra atvažiuodo penktadieniais po visų darbų ir mokslo, nu tai jis mums būdavo sunkus. Tos kelios dienos jau būdavo tokios sunkios. Tai kartu būti geriau. Nežinau, ar galiu sakyti, tai kažkieno dovana ar jūsų pačių dovana vienas kitam, bet tai, kai tokie santykiai yra, tai atrodo, kad, nežinau, sutikau žmogų, pajutau ir viskas. Ir žinau, kad aš su juo eisiu visada. Ar taip ir buvo, jeigu kalbėtumėm apie jūsų pažintį? Ar pažintį, ar susitikimą, ar pasimatymą, ar pirmą žvilgsnį ir žaibą? Nu, panašiai ir buvo. Oganisas pasipiršo per trečią pasimatymą, tai manau, tai jau yra greitai. Nebuvo baisu, Oganisai? Aš pajokavau, nu kaip pajokavau. Šiaip juokai sutikau. Kaip dėdė, jinai juokai sutiko, aš paskui, kaip dėdė Uspaskichas sakiau, už bazarą reikia atsakyti. Ir teko tikėti, nu taip. Tai buvo tiesiog, nu, ten visa mūsų pažintis yra daugiau tokia, nu, aš nežinau, aš netyčia apie ją perskaičiau laikraštyje, bendradarbis šalia sėdėjo, sakė, jinai dirbo pas mus ir sakiau, parodysi, jis ją parodė, aš priejau ir pakviečiau papietauti ir va, taip ir prasidėjo viskas. Ir tas trečias pasimatymas buvo tai, va, tavo drąsos demonstravimas, ar tau pačiam buvo netikėta visą tai, kad tai buvo visai neplanuota, mes jau vaikščiam senamiesti ir... Prie onos bažnyčios tiesiog kažkaip užsikalbėjom, kad nu, vis dėlto kokia jinai graži ir sakau, o tau kas nors piršosi prie onos bažnyčios? Jis sako, prie jokios bažnyčios nesipiršom, tai sakau, žiūrėk, ir pasipiršau.
Nu, o kažkaip nesutik, būčiau nesutikus, būčiau sugadinus visą nu, akimirką. Ten Mendelsono maršas, aš ant kelių, ten naktis, nu, taip jau tamsu buvo. Vakarop. Triukšmingai taip, nu, pasipiršau. Nu, žmonių aplinkui nebuvo, viskas buvo gerai. O paskui? O paskui ketvirtą. Kažkaip tada pradėjom. Ketvirtą pasimatymą nusprendėm, kad nu ką mes dabar veiksim, jau pasipiršom, reikia ieškoti būto. Penktą pasimatymą jinai pradingo, nes išsigando, kad labai jau čia viskas greitai. Nes aš po ketvirto tai ir užtetą sumokėjau už tą būtą, kurį išsirinkom per tą pasimatymą. Va ir jinai pradingo, bet priverčiu vis dėlto. Susiradai, suabėjojau. Tai prie laiptinės, laiptiniai tiesiog prie durų atsisėdau ir pasibeldžiau, žinau, kad jinai namie, namuose ir sakiau, anksčiau ir vėliau vis tiek tos durys atsidarys. Tėvaigi penktą, kokią šeštą grįžtą, aš vis tiek įeisiu. Tik reikia pasišnekėti. Na, pasišnekėjom, sprendėm, kad rimtai bandom. Bet taip. Originalumo tau netrūksta, bet kaip suprantu, drąsos ir atkaklumo taip pat. Šiaip esu bailys, bet kartais perlipu per save tiesiog. Na, kai žinai, kad aukso, nežinau, ar luitas, ar deimanto, deimantas didysis gyvenimo prieš tave ir jį dabar taip kažkam, kažkaip, kažkur turbūt nelogiška, ar ne? Arba tai buvo jausmas, kaip, kad negali kitaip, tu turi padaryti taip. Arba daryk, arba lik nuo puodo, kaip ten geras pasakymas, o kai sakei, kad paskaitai apie Rūta laikraštyje, aš paskaičiau straipsnį ir turbūt, nežinau ar tave, bet mane tai iš tikrųjų orlaivio pilotė, wow. Ir dabar turbūt paskaitytum apie moterį, kuri orlaivio pilotė, net ne stereotipiškai, bet tai iš tikrųjų jau gali vertinti, kad tai moteris turinti labai aišku protą, labai drąsi, labai fiziškai pajėgi ir visa kita. Ar ta orlaivio pilotė ir tave taip pakabino? Ta prasme, būtent ta frazė, orlaivio pilotė. Jo, orlaivio pilotė ir man šiaip, nu, orlaivį ir kas su jais susiję, aš gyvenau Panemuniai, šeštam aukšte, priešais aerodromą, nu, per mūsų virtuvės langus matėsi aerodromas ir mane tai visada žavėjo, aš stebėdavau, kaip parašiutininkus mėto, stebėjau visas varžybas, dar kažką iš kitos Nemuno pusės. Nei karto tuo metu aerodrome, gal net nebuvau buvęs. Net buvo ir rimtai nebuvo buvęs, nes tada dar tilto nebuvo pastatyta, dar tai dar tik statė, o labai toli ten per centrą, per viską. Va, ir kai čia orlaivių pilotavimas ir toliau, jo, vienintelė mergina, vienintelė karo akademijoje, mane tai labai sužavėjo. Nebuvo baisu. Ir šiaip, va, tam santyki, nes paprastai, nu, jau supranti, kas šalia tavęs. Nebuvo baisu pačiam. Tu save vadini humanitaru. Ir čia staiga tokia... Jo, tai čia, vat, nu, aš ir toks pacifistas buvau, metalistas, ilgais plaukais, juodo odinis triukė, nu, toks... O jinai su uniforma ryte išeidavo į paskaitas. Palydėdavo mane iki karo akademijos. Labai juokingai atrodydavom, jo, aš tas metalistas su dideliais kerzais, milžiniškais. Nešdavau portfelį, paduodavau prie pat vartų, ten į mūsų labai keistai žiūrėdavo, kas čia. Tai ir buvo baisu, bet kartu tai buvo ir iššūkis, o iššūkiai visada mane tai žavė. Įdomu pabandyti, o kaip šitoks žmogus, o kaip su juo bendrauti. Bet Rūta, tai jeigu gerai suprantu, tai... Tas etapas ir ta uniforma buvo tam tikrą prasme išorė, nes viduje to pankizmo irgi turbūt plačių sparnų, kilimo į dangų ir apskritai tokios laisvės, ji buvo tavyje visada. Pati ta specialybė gal, sakyčiau, dabar jau kai suvokiau, kai rinkausi, tai kitaip aš ją žiūrėjau. Dabar taip iš šio taško žiūrint, tai buvo toksai visada laisvės siekimas ir ta aviacija buvo daugiau tokio kažko nežemiško, kažko virš visų, ne kažkokį tokį žemiškesnį, įprastesnį darbą dirbti, o kažką tokio atrodo daryti įdomesnio, vis tik norėjus kažkaip taip. Bet paskui su metais supratau, paskui buvo ieškojimų visokių, nes kažkaip paskui nu, nebesinorėjo ir tos kariuomenės. Tokios, dabar jau pacifistai save laikom. Ir paskui prasidėjo ieškojimai vat, savo verslo.
studijos ekonomikos, vadybos, tai, tai dabar jau suprantu, kad, kad visi tie ieškojimai tai ir buvo tokios laisvės ieškojimai. Ir va, dabartinė mūsų veikla gal tai labiausiai tai ir atspindi. Tai va, kad gali daryti, ką nori, kaip nori, ir būti laisvi, kurti, būti laisvi. Dar, tai ir keliaukim į Alytų. Alytui jūs jau kiek metų, tai Oganesas Alytiškis, Rūta Vilnietė. Ir viena atitekėjo čia, o kitas prasivežė savo moterį čia. Rezultate taip. Tai važiavom prieš 14 metų su vertimų biurus, filialą įkūrėm. Jo, mes dar vertimų biurą turim, turėjom. Nu, dar yra. Dar yra, nebe taip, nebe užsiemam. Nelabai investuojat į tai. Taip, taip, yra darbuotojas, yra užsiemai, yra vertėjai, bet mes patys savo laiko ten neskiriam tam laiko. Prieš 14 metų. Paskui prieš kiek 12 metų... Įsinuvavom Palermą, tai čia... Su barais pradėjom dirbti. Tada 7 metus važinėjom ir paskui dabar jau 6 metai, kaip jau gyvenam Alytuje. Nes aš kažkaip ruošdamasi susitikti su jumis šitoje atviroje studijoje, galvojau, aš tiek metų irgi gyvenu Alytuje, iš principo. Ir kartais žinai, kada žmogus atsirado, na, tavo kely, tu jį sutikai. O jūs taip ir nesugebėjau suprasti, kada buvo ir žinai, kad kažkuriuo metu nebuvo. Bet kada tas laikas, nu, taip atrodo, taip kažkaip savaime, jau pakankamai seniai, nes jau veikla aktyvi ir jau bendruomenė tokia kuris. Tai jūs, kai apsistojote Alytuje, tai ta jūsų veikla ir buvo barai, muzika, koncertai ir visi kiti tokie dalykai, kurie traukia, turbūt nežinau, pirmiausia, sakysiu, jaunų žmonės, nes ir patys jie. Save laikom jaunais, nors metu, kai jau yra. Matot, jūs nepasensit, tai čia kitas klausimas. bet iš principo, na, Alytus vis tiek neturėjo... Jeigu mes paklaustumėm dar ir dabar turbūt, na, dabar gal ne, bet prieš kokius 4-5 metus paklaustum jauno žmogaus, ką tu čia veiki arba ką norėtum veikti, kodėl Alytus nykus, tai tikrai visi pakartotų tą patį, nėra čia ką veikti. Ir tas ką veikti, na, kartais aišku, kad jis nežino arba nenori nieko veikti, o iš kitos pusės iš tikrųjų nebuvo turbūt tokios vietos, į kurią tu galėtum ateiti, bet ne tik kaip į kažkokį barą, arba ne tik į bare koncertą, arba apskritai į koncertą, bet į tą vietą, kuriame tu gali būti toks, koks esi, bendrauti, kur turbūt tas buvimas yra nepasyvus, ar ne, net ir klausytojai, bet aktyvus, nes ir Fenikse dabar, ten, kur jis yra, ten tikros dūzgės lietuviškai. Ten šurmulys nuolat vyksta, jo. Ir kai dirba, ir kai nedirba. Kai nedirba, tai kas nors repetuoja pastoviai, arba šiaip kažkas kažką daro, fotografuoja, aš nežinau. Ten amžiais kas nors vyksta. O kai dirba, tai ten... Nu, darbo metu tos irgi stengiamės, kad tai nebūtų vien tik tai kažkokia tai, nu, tik baras. O kad tai būtų kultūrinė vieta, kad būtų renginiai, kad vyktų renginiai, kad būtų kažkokio užsiėmimo, ar tas pat stalo futbolas, įvairius ten turnyrus organizuoja. Nėra tikslas tenai uždirbti, nu, tu prasme, praleisti pinigus. Mintis yra ta, pas mus daug klientų, kurie realiai, aš net nežinau, ar jie bent centą praleidžia. Nu, jie paprastai barai ir kavinės nemėgsta tokių klientų. Ne, mes, pavyzdžiui, stengdavom, dabar vat, kažkaip, nežinau, dar ne sezonas, bet, nu, tarkim, vaišindavom klientus arba ta nemokamai, nu, kad tik tai būtų, kad va, jaunimas atšalo soram iš visų parkų, iš visur. Kažkaip aš pats parkiai užaugau Alytaus, tai mes šaldavom ir prie minus 30, sėdėdavom prie dailės mokyklos ten ant tų suoliukų ir kiekvieną vakarą sėdėdavom po pamokų. Ir dabar kažkaip nori sukurti tą vietą, kur jaunimas, nu, jeigu šalta, tu gali ateiti čia šilta, tu gali išgerti arbatos dar kažką. Tai vat norėjasi sukurti grinai tą vietą, kurioje galim būt, bendrauti, susipažinti, o... Aišku, mūsų pajamos iš to paties alkoholio, tai čia nepaslaptis. Bet toks pas jūs visą laiką yra toks momentas, kurį aš esu pastebėjusi. Taip, tai yra pajamos, bet iš kitos pusės jūsų gyvenimo, sakykime taip, na, požiūris arba požiūris į tuos žmonės, kurie ateina, kad tai nebūtina pirkti ir vartoti. Taip.
Ta prasme, pasirinkimo laisvė, iš kitos pusės jūs lyg ir deklaruojat, kad tai tikrai neturėtų būti gyvenimo, na, arba va, tavo vakaro praleidimas. Tokiais ir nelaiko. Tai jūs esat menininkai iš principo. Kartais net juokaudami save pavadinom, jeigu nu, kartais klausia, kaip jūs apibūdinti, kaip pristatyti, tai juokaudami save vadinam atmosferos kūrėjais. Nes labai va, taip ir mėgstam, sukurt kažkokią aplinką, atmosferą. Sutraukti į ją žmonės. Suburt bendruomenę. Bet kad ir dabar vat, atsirado žmonių mėgstančių ir patys pamėgom elektroninę muziką, tai netgi atidarinėdami tą naują vietą, net nevadinam jos klubu, o vadinam elektroninės muzikos mylėtojų būreliu. Nu, kad suburt taip, žmonės. Taip, labai gražiai skamba būrelis su Boingo kėdėm ir savivaldybės Rusija. Taip. Toks labai... Tai kėdės patikrinus Airbus, o ne Boingo. Mes patys sakydavom. A, aš kažką... Ir paskui prilipo visur. Nes labai žavi, žinai. Kai pradėjom knistis... Kai išsiaiškinam, iš kokio lėktuvo tikrai yra sėdynės. Atsirado žmogus, kuris iškniso visą pagal numerį, iš kokio lėktuvo, kaip tas lėktuvas. Atrodo, pasirodo tas lėktuvas dar dabar skraido. Paskraido, tai su naujom sėdynėm. Tai buvo įdomu, kad ne taip, ne Boingo Airbus, bet čia smulkmena. Bet esmė yra tame, kad jūs, kaip ir sakėt, suburėt žmonės ir tarp tų žmonių atsiranda štai ir tokių, kurie jums gali paaiškinti, kas čia pas jūs yra. Ta prasme, žmonės, kurie apskritai gyvenimu domisi. Tai vien ta veikla, nu, baro veikla, bent jau mane tai žavi tuo, kad tu sutinki labai daug žmonių. Įdomių žmonių, daug keliautojų ir vietinių žmonių, kurių tu šiaip nu, nelabai gal rastum, nelabai su jais pabendrautum. O bare... Tai pavyzdžiui, prieš karantinus mes darydavom 50 koncertų, virš 50 koncertų per metus. Tai 50 koncertų per metus ir didžioji dalis jų, bent pusė, tai tikrai būdavo užsienio atlikėjų, tai realiai tu bendrauji su žmonėm iš viso pasaulio. Turėjom ir iš Pietų Amerikos, ir iš Šiaurės Amerikos visų valstybių. Iš Japonijos turėjom, iš Azijos labai daug atlikėjų turėjom, iš Rusijos, plačiosios, nežinau. Aš galvoju, armėnų neturėjau. Tie patys va, teatrų festivaliai nu, ir vykstantis tie pasibuvimai, tarkim, po spektaklių, irgi pažintis su režisieriais, aktoriais. Nu, visą tai labai, labai kažkaip praturtino. Atvejais tu dažniausiai net tyli. Tu tyli ir klausai. Tu užduodi kažkokią temą, o pats sėdi ir ausim tik tai. Nu, nes tu nori kuo daugiau prisisemt, kuo daugiau prisitrauktos informacijos. Šiandien kalbančių gerokai daugiau, negu gebančių klausyti. Bet, tai štai, jūs tikrai dovanojat ypatingus tuos susitikimus, aišku, iš to pasisemėt ir patys. Iš kitos pusės man visą laiką irgi buvo labai smalsu, nes tas... Pasakymas, kad na, čia Lietuvoje tokių dalykų nebūna arba net negali vykti, dažnai žmonės, tie, kurie niekur neina arba nieko nesidomi, tai tie dažnai taip sako. Bet jūs dovanojate tokius ypatingus susitikimus tiems, kurie yra Fenikso bendruomenė arba kurie gali būti ta Fenikso bendruomenė. Iš kitos pusės man įdomu, kaip jūsų keliais sueina su tais muzikantais, ar kaip vieni kitus surandate, nes tai turbūt irgi nėra taip paprastai iš vienos pusės, iš kitos pusės, na, nusipirkti kažkokią grupę žinomą pasaulyje ir atsivežti čia į Feniksą, kur tikrai netelpa tūkstantinės minios ir biletai nekainuoja tūkstančiais. Jau aš čia taip šaržuoju, ar ne, tai ne ši darbas. Mes patys keliauji, kai tu keliauji per festivalius, kai keliauji per tuos pačius koncertus, tu nori, nenori, tu susipažįsti ir su tais pačiais atlikėjais. Čia yra to ir... Ne vienerių metų įdirbis, ar ne? Ja, pradžioj buvo gerokai sunkiau, aš niekad nepamiršiu, kaip pirmų grupių. Tos pažintis plečiasi. Ieškojom internete, ieškojom ką pasikviesti, dar čia Vilniuje klubas pirmas, kai buvo. Mes labai irgi norėjom ten koncertus daryti, bet ten ilgai nesigavo. Tai mes pirmų grupių ieškojom internete, per kažkokias agentūras, per dar kažką. Per oficialius tinklapius, per oficialius tinklapius, jo, netgi pagal kainą žiūrėjom. Kiek čia dabar jūs prisikviesti ir kiek čia dabar mokėti reikės? Tiek mokėti negalim, tada skambini, kažką derini, tada būdavo ir pasiunčia, nu, visai būdavo. Va, o dabar viskas vyksta, dabar Feniksui jau vis dėl to kiek 12 metų.
Tai dabar jau pačios grupės dažnai skambina ir sako, tas grojo, tas grojo, tas grojo, mes dar negrojom. Ir sakai, bet mes nežinau, ar mes nu, galėsim sumokėti tokį honorarą, kokį jūs norit, kokį jūs įprastai imat. Plus organizuojant vieną koncertą, kažkas užsimesga vis tiek ryšys su vadybininkais tų grupių, tada tas vadybininkas dar kažką pasiūlo ir taip plečiasi tas ratas. Ir... Tai tampa net tam tikra prasme toks prestižo klausimas groti Fenikse. Nežinau, ar tai prestižas, bet... Bet galimybė... Irgi pasižymėt, kad jie irgi groja Feniksą. Nu, Feniksas jau tapo tokia vieta. Jo, muzikantai apie tai kalba. Kaip mes... Nežinau, ar tai prestižas. Bet muzikantai taip. Jiem kartais norisi tiesiog atvažiuoti Feniksą ir būtent sukonstituoti, kad irgi galėtų pasakyti, kad vat Alytuje, toj vietoj mes esam jau sugroję. Ir tarp muzikantų aš manau, kad Feniksas nu, tikrai žinomas Lietuvoje. Ir ne tik Lietuvoje. Šiai dienai Europos agentūros Feniksą žino tikrai neblogai. Ir sakykim, tos grupės, kurios važiuoja į Kauną, į Kablį, į Vilnių, į Kauną, ten, sakykime, tos tokias erdvės kaip Kablys, tai tuos pačius pasiūlymus gaunam iš tų pačių grupių ir mes. Ir kartais būna, kad ten Vilnius negali priima mes, aišku, visiškai kitokiom sąlygom, juokingom sąlygom, bet Alytus labai dėkingoje vietoje, mes esam ant pravažiavimo. Kai jie turuoja per Europą, jie labai dažnai pravažiuoja Alytų ir jiems tas miestas, ta prasme, sustoti, pernam, mes nakvynę pamaitinam, nakvynės organizuojam. Ir aišku, dar kažkokia simbolinė. Satisfakcija jiems irgi dar yra, ar ne, turbūt. Na, ir jiems taip kartais, kaip viena Vokietijos grupė sakė, nu, mūsų koncertai surenka tūkstantinės minės. Sako, mes renkam, o čia ten keliasdešimt. O čia, sako, atėjo keliasdešimt žmonių. Tai, sako, mes nelabai, nu, Alytus tas miestas, kad jeigu grupė, pavadinimas nėra žinomas, tai žmonės dažniausiai net nesigilins, nei ką jie ten groja, nei ką jie, nei kas šitokia. O kaip, pavyzdžiui, jūs jaučiatės, nežinau, kaip būna ta svetima gėda. Nu, būna taip, ar ne? Bet čia gal ne tas variantas, bet taip, grupės, kurios renka stadionus, o čia turbūt, na, nu, nežinau kiek. Net geriausia atveju su užsakymšai. Yra buvę 10-20 žmonių. Tai tokie vat momentai ir tada... Būna svetima gėda, nes miestelis vis dėlto 50 tūkstančių gyventojų. Ir tu supranti, kad nu, mes Europoje kiek keliavom, miestelis su 50 tūkstančių gyventojų, tai ten būna ir didžiausios koncertinės salės, būtent ir alternatyviai kultūrai ir barų ten, nežinau, ne tai, kad vienas Feniksas ir toliau kavinės, ten dar kažkas valgyklos. Bet būna tų barų ištisos gatvės, nu, kur 50, netgi ne 50, 30 tūkstančių, 20 tūkstančių gyventojų, ten po 5 barus miestelėje, ten to centro nėra, vien barais viskas nusėta. Aš dar irgi laukiu, žinau, kito laiko, kada alitiškiai bent jau savaitgalys išeis į kabines gerti kavą. Arba vakare kažkur vyno taurę. Bet ar nėra dar to stereotipo, kad Feniksas iš principo, kadangi jis būrė jauną arba pradėjo galbūt kitą jaunąją bendruomenę ir mokyti, ir ugdyti, ir dovanoti jiems daug gerų dalykų, tai ir yra va dar tas toks stereotipiškas matymas, kad tai yra tik jaunie. Ir jeigu jau mano dukra ar sūnus yra tokio amžiaus, kai gali eiti į Feniksą, tai aš čia kažkaip nu, nepatogu eiti kartu. Šiaip turim daug klientų, kur lankosi nu, šeimomis, jo, kur atėna ir vaikai, ir tėvai, ir tai labai gražu. Tik dažniausiai jie pasiskirsto jau dabar, kad penktadienį eina vaikai, o šeštadienį eina tėvai. Dėl to labai būna juokinga vieną dieną atėni ir kaip tyčia bare vien jaunimas ten iki 30 metų. Vien, tu nerasi nei vieno vyresnio žmogaus. O būna kitą vakarą ateini ir tada galvoju, kur jaunimas dingo, nes visi, kam pradedam nuo 25 ir link 45-50, netgi kartais labai vyresnio amžiaus žmonės. Dar įtakoja ir nu, publikos amžių ir koncertai, renginiai, kokius organizuojam, tai būna vienos grupės, kur labiau žinomos ir vyresnė auditorija, tai labiau suburia, būna kitos, kur labiau jaunimui, bet šiaip tai... Bet dabar kinta, dabar viskas kinta, dabar netgi su tais pačiais koncertais, va, kaip sakėm, svetima gėda, vis rečiau pasitaiko, nes dabar jeigu grupė, sakykime, netgi Alytuje nežinoma, bet garsesnė Europoje,
Tai dabar suvažiuoja, čia kartais du trečdaliai salės būna visiškai nelitiškai, būna iš Kauno, iš Vilniaus, iš Šiaulių, nes ta grupė gruosia Lietuvoje tik čia ir daugiau niekur. Nu, tai faktas, kad jie važiuoja iš visų miestų, nes jie nori pamatyti, išgirsti tą grupę. Tai jis reikia sekti Facebook'e, mažų mažiausiai. Taip, pagrindinė informacija. Šiaip jau, mes čia pakalbėjom gal iš tokios 10 metų perspektyvos, bet dabar tai nu, keičiasi. Keičiasi. Dabar turim daug lankytojų ir iš kitų miestų, kurie visuomet atvažiuoja į renginius, pasiema ten viešbutį viską. Ir... Jo, tu nepastovių jau. Pastovių, tai yra Šiaulių, kur pastoviai važiuoja grupelė žmonių. Ir... Ten netgi kelios mašinos jo, važiuoja tai pastoviai. Iš Klaipėdos turim draugus klientus, sakykime. Taip mes ir susidraugavom. Tai irgi iš Klaipėdos važiuoja pastoviai, bent jau kartą per sezoną tai tikrai atvažiuoja. O Kaunas Vilnius tai labai dažnas. Dabar va, koncertą turėsim, tai dabar autobusai jie 50 žmonių renka, bet jau patys tai darosi, kad vilniečiai važiuos į Alytų praleisti vakarą naktį. Nes mes dar tuo pačiu metu koncertas trijų grupių, plus dar mes lygiai grečiai su Benėjai ir dviejai dar reivą užkursim tą pačią naktį. Nu tai jau jie pareičiais greičiausiai išvažiuos tik. Tai bet labai patogu. Taip. Pabūti tokioje aplinkoje, ar ne, ir čia yra žiauriai faina. Ką noriu dar pasakyti, jūsų erdvės yra, kaip ir sakėt, skirtos ir tiems jauniems žmonėms, kurie ne tik, kad nešaltų šaltųjų metų laiku, bet dar ir skleistųsi savo talentais, nes Alytus, nors mes turim iš tikrųjų ir kultūros, sakykim, taip įstaigų, bet jauniems žmonėms repetuoti tada, kada jie nori, ten, kur jie nori, savaitgalį, vakare, tai taip ir nėra kur. Bet vat Feniksas kažkaip sugeba atidaryti duris ir įsileisti. Jūs apskritai turbūt atviri. Pasakyti, raktą turi ne tik savininkai. Net raktus turi. Oi, ne, raktus turi. Aš net nežinau, kas dabar turi raktus. Dabar mes susiskaičiam tarp tų raktų, sakėme, jas. Bet tas pasitikėjimas duoda nemažą pridėtinę. Tai yra 13 kamerų. Tiesiai išvietim. 13 kamerų. Tai labai nesunku atiduoti tą raktą, kai tu žinai, jeigu kažkur kažkas pradings, kažkas bus ne taip, tu visada gali atsukti kameras ir pasižiūrėti, kas ten įvyko. Kodėl, nu, kur dingo tas ar tas daiktas, kur dingo tas ar tas. Tai mes gal dėl to taip saugiai ir jaučiamės, kad, nu... Bet gal ir žmonės pasitikėti žmonėms. Ir žmonės... Šiaip, kai tu žmonėm parodai tą pasitikėjimą, jie bijo dažniausiai jį sužlugdyti, jie irgi pasistengia, jie net klausia, ar galiu vandens įsipilkas, nu, at, nu... Nors mes sakom visiems, nu, ir darbuotojams, ir kas repetuoja visiems, kad, nu, naudokitės visko, kas yra šalituvė, norite atsigerkit kažką, pasimkit, nu, tai ten tikrai ten... nesismulkinam taip. Esat neįprasti, tiesiog dar mūsų sistemai dar tai nėra įprasta būti drąsiu. Darbo vietoje. Galiu ir taip sakyti, ar ne? Nu, darbuotojai uždrasėjo. Jau? Darbuotojai dras. Darbuotojai dras. O jūs kaip bosai, kokie? Čia gal reiktų darbuotojai klausyti. Čia darbuotojai, jo. Atstumas tarp jūsų, pavyzdžiui, ir darbuotojų didelis? Nu, ta prasme, ne fiziškas atstumas, ne fizinis atstumas. Nes visada reikia turbūt laviruoti tarp atsakomybių, ar ne, ir pareigų, yra tie dalykai. Nu, mes stengiamės būti draugais. Dabar gal šiek tiek tie santykiai, gal kažkiek tokie atsargesni. Formalizuoti ar ne daugiau? Jo, anksčiau būdo visiškai laisvi santykiai, bet vėlgi iš tų draugiškumo, iš visko paskui kyla daug nesusipratimų, daug kalbų ir tada, kai tu išgirsti... Jis tikrai kažkokios pareigos, kur tu nori, kad žmogus jis... Nu. Atliktų. Jo, ir tada tu supranti, kad kartais reikia būti... Truputį manipuliuojama tai. Tai dabar truputį atsargesni šitoje vietoje esam. Bet šiaip mes draugiški esam kartu ir turim ten tų ir vakarėlių, ir paužėm kartu, ir pasilinksminam, ir visko būna. Baras susidaro, ten Feniksas dar būna, kad neištuštėja dar ne vieną ir ne dvi valandas. Dar ten vakarėlis vėl muzika atsiranda, vėl nu, vakarėlis personalų būna. Dabar atsirado subinė erdvė, tai jo, tai dabar dar geriau. Skubau užsidaryti, kad atbėgti subinė yra taip?
Nes jiems irgi reikia atsipalaiduoti. Taip. Ir visą valgėlėsi, irgi nori rinktis. Bet pasaulyje taip ir yra. Vienas baras užsidarė, tada to baro žmonės dirbantys keliauja į kitą, ar ne, kažkur ten jau būna lankytojai, gerai leidžia laiką ir taip toliau, ir taip toliau. Čia natūralu, kad mes pasipaimėm. Kadangi čia be konkurencijos dirbam, tai teko patiems savo susikurti kažkokią kitą erdvę. Jo, pažiūrėt, per Helovino vakarėlį buvo labai smagu matyti, kaip žmonės migruoja iš vienos vietos į kitą. Aš pirmą kartą taip mačiau. Kuriai žmonių po 10-20 ir visą vakarą pirmin atgal. Tai į Feniksą. Tai jo, ir ten pastovė, kai tu eini, visada kas nors eina į priešingą pusę ir klausia, o kas ten dabar? Ir tu eini, sakai, o kaip ten atmosfera? Ir tu susitinki, ir arba net su kai kuriais nepažįstamus ir net nekalbi, bet pastovė tas kaip skrusdėlynas, kaip tas takelis ir tas skrusdėlės juda. Gerai. Ir tai buvo iki Feniksą uždarėm 4 nakties, tai vat grubiai nuo 10 vakaro. Pradžia dar pirmas 2 valandas dar ne taip gal migravo, bet grubiai nuo 12, tai ten jau buvo įdomu žiūrėti. Tai aš kas pusę valandos, sakykime, keičiau dislokaciją, nes man reikėjo žiūrėti, kaip kas vyksta. Ir kur ten kokios problemos jas spręsti. Tai labai buvo įdomu, nes tu eini ir visada susitinki ir tu matai, kaip migruoja non-stop. Bet tai smagu, nes jeigu toj pačioje Europoje ir ne, miesto centre, vis tiek tai visada yra susitikimų vieta, pramogų vieta ir ten jeigu jau nusprendai praleisti gerai vakarą, tai ta migracija ir vyksta taip. Taip, bet Alitoje to labai trūksta. Jo, Alitoje to trūksta. Dėl to buvo džiugu, kad, kaip Lietuvos didmiesčiuose, kaip visoje Europoje, kad yra tas toks migravimas iš vienos vietos į kitą, kažkokį įspūdžių. Mes, pavyzdžiui, Vilniui 5 barus aplankom per naktį, kai mes einam linksmintis. Taip, 5. Kokiam Berlyne per naktį aplankom kokie 10, ne tai, kad ne per naktį, ten per parą, ten 12 vietų per parą aplankai. Nu, tokios metu, kaip sakom, vienas salaus ir įsirenki tą kitą dislokacijos vietą, kuo toliau, kad kol tu nueisi iš vieno, nes tau realiai tu bėgi kokias 4-3 valandas, o visą likusį laiką ant kojų ir visada kažką vartoja alkoholį, kad ir tą patį alų, bet vis tiek, pabandykit visą, kaip ir festivalyje, pabandyk tą alų liurlint pastovinį, taigi tu neištemsi tiek. Ne, iš tikrųjų ne. O vis tiek tu grįžti namo iš kokio klubo, iš klubų grįžti kokią 7 ryto, 8, tada pamiegi vėl 3-4 valandas ir vėl eini per pubus, per barus ir vėl taip. O kodėl jūs einat? Dėl to, kad gerai praleist laiką, ar dar dėl to, kad kažką pamatyt, atrasti? Ir taip, ir taip. Viskas viename, visada įdomu, ne? Visada ieškai kažką atras pamatyti ir, aišku, randi kažkokias vietas, kur tu tau tiek tai patinka ir, taip, ir tada tu nusirauni. Tai va tos, pavyzdžiui, va, kur dabar ta subinė ir nauja erdvė, tai čia Berlyne, iš paskutinio Berlyno buvo kelionės. Taip susižavėjom vieną. Idėjos tokios prikauptos. Ta kelionė taip susižavėjom, Nu, viso naktinio Berlyno gyvenimu, kad labai norėjosi ir Lietuvoje tokios vietos. Ypač kai tie visi karantinai ir visa situacija pribojo turbūt visas keliones ir skraidimus, nes anksčiau tai būdavo visi ištrūkstami kokią Amsterdamą, Kijevą ar Berlyną kažkur tai, o čia... Norėjosi irgi tokios mažos, jaukios vietukės, kur galėtų visiškai, nusirauti stogą, atsipalaiduoti. Ir atrodo, gaunasi po truputį, ne viskas taip, kaip norėjom, aišku, vėlgi koreguojasi po truputį viskas, bet iš esmės gerai. Bet yra kur eiti, o eiti, aš kaip suprantu, su idėjom ir su veiklomis irgi turite kur. Ojai. Vasara kitais metais, 2022, Alytus tampa Lietuvos kultūros sostinė ir jūs irgi tie žmonės, kurie savo veiklą planuoja įsijungti ir daug dalykų daryti. Bet, pavyzdžiui, Fenikso šiltnamis Žaliojoje gatvėje, tai čia viena iš jūsų tų idėjų, kurios irgi turėtų gimti. Taip, ten buvo... Kaip ir gimė jau, ar ne pradžios? Karantinas, šiaip tai finansai visada problema yra didžiausia, nes vėlgi mes... Iš to paties vien galima sakyti Fenikso, mes kuriam visas likusias erdves, nes tos pajamos, jos ne milijoninės, tokie miesteliai kaip Alytus,
ypač kai nesi labai taip į komerciją orientuotas, o daugiau į... Nu, grubiai 100 žmonių per vakarą, nu gerai, 200 žmonių per vakarą, nu, nu kiekgi tu iš jų gali uždirbti, nu, paskaičiuokim nu, kiekvienas, kiek gali tikrai ne. Milijonų, tu tikrai milijonų. Nu ir va, ir tu iš šitų pinigėlių po truputį dėlioji, kol susidėlioji, vat, kažkam susitaupai ir perkiai, vat, darai. Dabar darom tą, dabar darom tą, tada dar sėdi ir svarstai, aha, dabar turim tiek ir tiek pinigų, o tai dabar ar subinė ir kažką darom, ar darom žinyčiai, ir darom, ar darom žalioji. Žalioji palauks dar kitų metų vasaros, niekas ten, bet to ten nekomercinis visiškai projektas. Dabar jau Lietuvos kultūros sostinė jau mus prispaudė, kad jau reikia vis tik šią vasarą šitą projektą pabaigti. Taip, nes planuojami projektai žalioji gatvėje, nes gatvė labai graži, bet iš tikrųjų turbūt didysis rautas arba praeina, arba dar ten ateina, specialiai ateina pabūti, kai žydi sakurus. Taip. Tai o pati erdvė, ar ne, tikrai jinai yra na, puiki. Nu, mes tą ir sklypą pirkom, nes mes sužavėti buvo... Mes realiai pirkom ne namų sklypą, nes mes atėjom, pamatėm sklypą, pamatėm, kas, ką mes, kas, kokie vaizdai atsiveria nuo to sklypo. Iš karto, aišku, vaizdiniai, kaip tas upelis, kaip jį apšvies galima ledais ten, kaip jis keis spalvas, kaip tą tiltą, jeigu dar apšvietus jį, kaip, koks vaizdas būtų nuo mūsų sklypo. Mintis buvo ta, kaip mes formuojam, tada tie šlaitai, kur aš sakiau, kada nors vis tiek reikalausiu, kad ant tų šlaitų būtų sėdimos vietos. Nu, darysim, darysim projektą, amfiteatras, nes ten jeigu renginį padaryti, ten, nežinau, ten dešimtis tūkstančių žmonių galėtų, va, naujas dainų slėnis, dešimtis tūkstančių žmonių ant tų šlaitų galėtų sėdėti ir stebėti, va, per centrą, ten, kur tie soliukai apvalūs, tas tiltelis ten gali stebėti. Ir pamatys tą erdvę, kažkaip gimė mintis, kad reiktų kažkokios kavinukės, kad būtų traukos taškas, kur žmonės galėtų nu, prisėsti, pabūti, ir, nes kitaip ta gatvė tokia taip, nes graži, tu tik praeini, neturi kur... Nėra tikslo, kur pabūti. Kur nueiti, jo. Tik praeinama. Tai va, bet mes irgi puikiai suprantam, kad jeigu tu dabar įkursi ten kavinukę, nu, ten su parkavimo problemos, su tuo problemu, su sakykime, vėlgi va, tas patys žmonės pritrauk. Jeigu kavinukė kažkokia maitinimo įstaiga, tai faktas, kad tai bus greičiausiai vegetariška. Mes puikiai suprantam, kad... Dėl to, kad jūs tai praktikuojate ir, taip, ir mes, neturit nu, patys, kur... Nu, ne tai, kad kaip pat nevalgai mėsos, tu negali jie prekiauti, nu, elementariai. Nu, negali prekiauti ginklais pats jų nemini. Taip, jeigu ne... Jo. Tai mūsų visos tos veiklos kažkaip tai gimsta iš to, kuo mes patys gyvenam, kuo domimis, ko mums trūksta tam mieste. Ir... Tas erdvės ir stengiamės susikurti, kad tiesiog nu, tikrai tas miestas būtų toks, kuriame būtų gera gyventi patiem ir tai su kitais noris dalintis tuo, ką patys esam atradę ir kuo atrodo, kas yra atrodo gerai ir kuo norėtųsi pasidalinti. Tai, o pirmas Alytus ir žinyčia? Ir kodėl žinyčia? Ten bus sąmoningumo ir judesio studija, mes taip ją vadinam, o žinyčia todėl, kad nu, taipogi, kad skleisi tą žinias apie sveiką gyvenseną, sąmoningumą. Nes jūs to irgi gyvenate. Taip, mes to irgi gyvenam. Kartais man atrodo, ar 24 valandos visų yra vienodos. Pas mus dar iš dviejų reikia padauginti. Ja, pas mus dar iš dviejų. Pavyzdžiui, dabar aš truputį apleidęs jogą, dabar aš groju daugiau plokštelėm, tai aš va dabar esu negeras berniukas šitoje atžiūrėje, vis dar berniukas. Jo, tai aš dabar apleidžiu šiek tiek jogą, nes vis kažkoks laisvas laikas, nu man labai smagu dabar naujas hobis savo plokštelės prasukti, nes tai yra man kaip žaidimas. Va, o Rūta toliau užsiema jogą, toliau jinai praktikuoja, toliau sveika mityba ir visa kita, jinai tuo gyvena. Tai va. Tai tiek. Tai, jeigu grįžtant prie žinyčios, tai kada ten gali atsiverti turbūt ta sveikos gyvensenos sąmoningumo mokykla, nes tų veiklų irgi tokio lytui lyg ir yra, bet turbūt ne per daug. Tai yra, bet mums norisi tai padaryti kitam formate tai padaryti. Pavyzdžiui, mes nenorim tos pačios netgi pavadinimo jogą dėti, nes mes tai vadinam mankštom. Jogos pagrindu, taip, mes iš jogos tas mankštas, bet vėlgi. Sąmoningumas, tai, nu,
tai mes kalbam apie tai, kad žmogų privers sustoti ir pasižiūrėti į save ir akimirką dabar tieso, o ne kažkokius ten religinio, be religinio aspekto mažų mažiausiai. Kad, nu, bet ar tiesiog tai mėgautis kiekvienos akimirkos tobulumu ir ar tai sustoti pamatyti? Mums gavosi, tai reiškia, ir kitiem galima įmanoma sustoti. Ar ne? Nes aš kartais tikrai nuoširdžiai pagalvoju, iš tikrųjų apie tai labai daug ir kalbama, ir pats lyg ir suvoki, bet galvoji, kaip tai padaryti? Mums šiaip jau Alitus padėjo sustoti. Tai dėl to jūs ir atsiradot, tam, kad reikėjo sustoti. Šiaip mes planavom 4 metam atsikraustyti. Kaip tik dukra buvo baigus pradinę mokyklą ir buvom iki gimnazijos. Bet visai mums čia patiko. Nes va čia ir gali sustoti. Čia mažiau to triukšmo, mažiau bėgimo, mažiau kažkokių kamščių. Viskas vietoje, arti. Daugiau ramybės. Realiai atsiribojus nuo televizijos, nuo žiniasklaidos ir atsiribojus nuo visų Facebookų, socialinių tinklų, tai tavo to laiko atsiranda labai daug. Tikrai laiko atsiranda gerokai daugiau negu galima įsivaizduoti. Negu galima įsivaizduoti. Ir jeigu tavo poreikius, nu, pavyzdžiui, sumažinus poreikius dar, kad nu, man nereikia naujų automobilių, man nereikia būtinai ten naujų drabužėlių pastoviai, kas ten kas mėnesį kiekvienam renginiui vis naujo. Nereikia naujo telefono, ten kas metai du ar kažkiek. Nu, tu turi daiktą ir turi, nesirūpini tuo. Jeigu tu susimažini poreikius, tai tada netgi pragyvenimas tam vietui, nu, nėra jisai baisi brangus. Nu. Plus mūsų visos veiklos, tai ir yra mūsų hobiai, tai nu, kaip ir laisvalaikis. Tai tu netgi dirbdamas, tu per daug kaip ir nesusikoncentruoji tai, kad čia mano darbas. Tai nėra darbas, tiesiog tai yra gyvenimas. Visos mūsų veiklos yra mūsų gyvenimo būdas. Tai... Kaip ir lieka, viskam laiko užtenka. Ir laiko, ir pinigų pasirodo. Bet tik finansai gal kažkiek stabdo, bet... Bet tai finansai bet tik tai stabdo gal tų projektų įgyvendinimą. Mums tai gyvenime visko užtenka, nežinau. O jūsų dukrai, nes dukra jau irgi paauglė, beje, jinai turi teisę eiti į Feniksą. Taip, jinai ten gyvena jau irgi. Kiekvienais metais yra vis... Daugiau teisų galimybės. Aptarimus ir pažymos taisyklės. Bet šiaip, nu, yra tokios tarimai, kad būti iki 12, paprastom dienom, nu, savaitgalis, paprastom dienom, aišku, mokslai, namų darbai. Tai ten... Tai nebent kažkoks renginys, koncertas. Arba nebent, va, susitikti ten, o valandai. Bet tai ne, taisyklės tvarka irgi tam tikrai yra. Nes, žinot, kartais atrodo, viskas čia pat šalia. Tėvai irgi tame sukasi, taigi... Tai mes gyvenam virš Fenikso realiai, tai nu, kaip Feniksas ir yra mūsų namai. Mes netgi sakom, kviečiam pas save į namus, ta prasme, mes tai nėra... Es dieną po jį su šlepetėm vaikštom. Jo, po Feniksą dieną su šlepetėm ir ten antram aukštė ta vinilo studija, salė dabar, kur yra, tai realiai tai yra mūsų svetainė, kurią mes vakare užsirakinam nuo savo buto ir atiduodam klientam, žmonėm atiduodam žaisti ten. Pūlą dar. Čia pradžiai ir buvo mūsų svetainė, bet mes pagalvojom, kad nu, gal per daug tos erdvės reikia dalintis. Reikia dalintis, jeigu mes turi būti. Kokie jūs humanistai. Labai rentai mes tų svečių sulaukiam, nes ypač kai ta veikla tokia su renginiais, tai beveik visi savaitgaliai nu, gaunasi, kad darbe ir renginiai, žmonės, tai nebelabai yra kada jau ką ir kviestis atskirai. Tai ir dukrai nelabai uždrausi ten tą patį Feniksą. Nu, tai tiesiog yra sakoma, kad nu, tau reikia mokytis ir vidury savaitės, malonės, jau tą valandą, jau gerai būtų, kad 10 tu būtų jau pas save kambarį. Pasiebė vienintelis kambarys, kuris nuo garso izoliuotas. Norėjau ir sakyti, nes viskas girdisi paprastai. Jo, pas mus tai ten mes girdim viską. Daug dėmesio garsios atsiskiriam. Jo, dukrai, kadangi, nu, vis tiek, tu izoliuoji sienom tą butą, bet garsas tai eina toliau. Tai vat, dukros kambarys vienintelis, kuris izoliuotas, kad jai netrukdytų miegoti, sėtis arba dar kažkas. Žodžiu, laikas bėga labai greitai. Tų klausimų dar pas mane buvo labai daug, ne klausimų o pasikalbėjimų, bet šiaip, jeigu tęsiant mūsų pokalbį, pramogos ir malonumai jūsų ir gyvenimo džiaugsmai, tai muzika, kelionės ar ne? Sportas. Viskas yra. Televizijos nėra, knygos yra. Kinas, teatras. Kinas, teatras, nes jūs esat teatro festivalio komedija komisijos nariai ir norėjau klausti,
suteikia tokią garbę. Ir neatsakyti, du viename, jūs du ar jūs vienas? Mes esam vienas balsas. Komisijoje, bet gyvenime jūs esat du ar vienas? Du esam. Du esam? Du esam. Mes esam visiškai skirtingi ir vienas kitam nepriklausom. Tik mums vienas su kitu lengviau būti. Bendrauti aplinką. Gera būti kartu. Jo. Mums saugiau būti dviem negu po vienu. Mes jaučiamės geriau, komfortabiliau, kai būnam dviese negu po vienu. Tu sakai, kad irgi, kai kuo mažiau laiko praleidai socialiniuose tinkluose, bet Rūta iš tikrųjų iš tų žmonių, kur nuo šalyje, na, viešoj toj erdvėj, socialiniai erdvėj. Facebookas tavo yra, na, toks geras ruporas, drąsaus, kartais labai provokuojančio žmogaus. Ir faina, kad ten visko yra ir kad ten visko būna, bet tenka trinti savo komentarus arba savo pasisakymus. Iš savo paties... Tenka nebent tuos, dėl kurių man, sakykime, aš pakeičiau nuomonę ir man pasidaro gėda. Taip tuos aš trinu. Bet būna, kad pakeiti būna. Nuomonę. Tai čia visada, tai jeigu aš nekeičiau nuomonės, tai reiškia, aš pats netobulėčiau. Ne, tai ką va, net girčiai ėjom, mes visada bijom. Mes bijome pasakyti kažką, dėl ko vėliau pakeisim nuomonę, nes mes puikiai suprantam, kad mes nesam visažiniai ir mes abejojam dėl visko, kas vyksta. Aš dažnai sakau, nuomonę gali keisti ir tai yra protinga daryti, jeigu kalba ir tavo nuomonės keitimas yra argumentų kalba. Taip. Tai tada iš tikrųjų taip. Bet tu tiesiog su laiku kartais pasiekia kažką nauja informacija, naujos žinios ir tiesiog pakeiti požiūrį tam tikrus dalykus. Iš kito kampo pamatai, kitą perspektyvą ir pamatai visiškai, kad tu buvai neteisus ir tau tikrai pasidaro kartais nejaukų, nes nejaukių gėda pasidaro dėl to, kad kažkas juk tave seka, kažkas irgi paskui kažkam tavo nuomonė perkai. Taip, ir kažkas... Kažkam suformuoji nuomonę irgi paskui. Ir tai... Todėl mes viešoje erdvėje vengiam bendrauti. O jūs, kaip ir sakėt, kažkam, iš tikrųjų kažkas seka ir kažkam jūs esat autoritetas, o jūs turit savo arba savo autoritetų? Šiais laikais apie jaunus žmonės taip sako, kad jauni žmonės neturi autoritetų ir gal tai nėra gerai. Bet aš konkrečiai žmogaus vieno negalėčiau įvardinti, bet mes sakam daug žmonių ir čia kaip ir vienos grupės. Nėra vienos grupės, kurią aš ten nuo visus kūrinius galėčiau klausyti ir visus mėgti ir visus dėvinti. Ne, yra žmonės, kurie mūsų nuomonę kalba protingai, argumentuotai. Ir neša kažkokias vertybės. Taip. Ir va tos žmonės mes sekam. Taip, mes pasisėmė. Bet iš visų tų žmonių tu pasisėmė. Bet tai nereiškia, kad tą žmogų mes dievėm. Nėra žmogus, kurio mes dievėm. Tai aš supratau, tai yra vertybė. Jūsų vertybės, trys. Keista skaičiuoti tokius dalykus, bet tai, kas jums svarbu, ir turbūt net kiekvienam atskirai, nes kaip jūs sakėt, jūs tikrai esat du. Vertybės. Drąsa, sakyčiau. Sąžinė. Ir gebėjimas analizuoti. Save analizę netgi sakyčiau. Kad gebėt į save pasižiūrėti kritiškai. Tai va čia sakyčiau, man bent jau Rūtas irgi panašiu. Bet šiaip sąžinė. Rūtas irgi panašiu. Rūtas irgi panašiu. Sutapo sąžinė. Rūta. Nu, pirmas buvo sąžinė toks, kur tikrai, o daugiau nežinau, reiktų pamastyti. Juodas spalva jūsų gyvenime. Dažnai sutinkama. Praktiška. Ir jaukiai, gal jaučiamės su juodas spalva. Virtuvė ar mėgamasis? Mėgamasis. Mėgamasis. Mes gyvename mėgamajame. Mes gyvename. Mes valgo mėgamajame, viską daro mėgamajame. Net atsimenu, kai dukra reikėjo leisti į darželį, ruošti į darželį. Tai sakėm, reikia nusipirti staliuką ir išmokti vaiką prie stalo valgyti, nes visi kitą valgėm visi lovo visada. Tai jis pasėdėjo prie stalo, pas manęs gaila pasinergė vieną prie stalo. Tai sugrįžo. Sakėm, tu darželį buvo prie stalo, grįžtą į lovo valgyti. Ir iki šiol visi pietaujam lovoje. Ir kokį įsivaizduojat galbūt savo gyvenimą? Nežinau, aš nežinau, kiek jums metų iš tikrųjų, bet netame esmė.
Tada jūs būsite tokie žavus senjorai. Ir ar tai bus Alytuje? Žavus senjorai. Tai 80-90. Ai, tai čia senjoriškas amžius tikrai ne nuo 45. Sunku suplanuoti, bet paskutinis projektas yra kaip ten, senolių namai. Senolių namai, turim tokią dar vieną idėją. Tai tikrai? Jo, tai čia turėtų kokį nors dvarą ir ten apartamentus išdalinti ir turėtų žmonės, su kuriais kartu norėtų taip pasenti ir numirti. Nu, kad būtų lygiai tokia pati bendruomenė, kaip yra dabar, tik tai, kad ir dabar kad mes kalbam su žmonėms, tai net draugai net jau rezervuojasi vietas, aš tai sako tikrai ir aš tikrai. Ir sakėm, vat visos veiklos, kurias per gyvenimą sukursim, padarysim taip, kad jos visos remtų vat tuos senolius, kad nu, vat, tu taip gyveni visą gyvenimą, linksminis, darai kažką, o paskui jau tu, vat... Nes, nu, smagu būtų. Kartu pasent su draugais. Su kuriais visą gyvenimą buvo. Ne tiesiog su random senelių namai, su kažkokiais žmonėm, kur tave įmeta ir tu turi iš naujo pažintintis, kur aš norėčiau taip saugiai. Su tie žmonėm su kuriais. Kuriuos aš jau pažinojau, žinau. Gyvai. Taip. Tai jūs tikrai gyvenat savo gyvenimą. Taip. Nekreipdami dėmesio į tai, kas, kur, ką, kaip, kada pasakė, pasakys. Visiškai neįdomu. Fantastiška drąsa. Aš tikiuosi, kad tą drąsą jūs perduosit ir tiem žmonėm, ypatingai jauniems, su kuriais jūs susitinkat. Ir tą laisvę. Tikimės, stengiamės. Stengiamės. Ačiū jums. Ar buvot atviri? Taip. Buvom. Smagu. Ačiū labai ir Rūtai, ir Oganesui, nes ko gero šis pokalbis gal kažkam buvo įdomus, gal kažkam buvo netoks įdomus, bet jeigu jūs paklausysite dar kartą, jūs tikrai išgirsite dalykus, apie kuriuos gal nespėjote tuo metu pagalvoti. Ačiū, iki malonaus.